Žino, čia ta namų arena, sakau, tie žiūrovai tikrai pradėjo kurti iš tikrųjų neįdinę atmosferą, tai, sakau, čia yra toks krepšinis, tokio atmosferų žaidžiant, tai čia yra, sakau, čia pasitenkinimas krepšininko karjeroje, tai visapusiškas. Fanai labai pridėjo energijos ir smagu, kintas varžybas iš eilės, tikrai daug jų prisirenka ir jie yra, arena yra gyva tiesiog, daug emocijų, daug šūksnių palaikymo, taip kad tikrai nuostabu žaidžia Žalgirio arena. Geras mintis, laimėjom, žinant, kad atsilikinėjom po dviejų kelnių, po trijų atsilikinėjom ir ketvirtam perlaužėm. Kalbėjom, kad po dviejų kelnių, kad tikrai turim šansą išlošti, nes žaidžiam pirmą pusę tikrai blogai ir nepaisant to atsiliekam netokių didelių skirtumų. Tai antroji pusė tikrai susitvarkėm ir turbūt, kad pasiaukončios gynybos dėka mes perlaužėm rungtynės. Aišku, puolimas šiandien nebuvo abiejų komandų tikrai nekoks ir pataikymas prastas, bet vėlgi šiandieną gynyba buvo tas raktas pagrindinis į pergalę ir super tikrai, jeigu mes taip gintumėmės dažniau, tai tokių panašių rungtynių būtų galima tikėtis ir dažniau. Tai visada, sakau, aš visada tikiu tuo metimu ir treneris ieško progų, sudaro ir sakau, komandos draugais nato užtvaras. Tai, aišku, gaila ir kad nepataikai tų gerų metimų, bet sakau, tikiu ir kad vis tiek tas metimas jis turi ateiti, metimai krist, sakau, tai vėl kantriai žaidėm, laukėm, išnaudojom progas, spragas jų gynyboj, to pasakė šventim pergalę. You know, we knew that we had to almost to win this game to stay in the race, the playoff spot. Five games left, we play some teams which were behind us, some teams that we beat already. So, you know, we just gonna fight until the end, until we have nothing else to play and hopefully we can get in the playoff race. Mes kiekvienose varžybose turim už oponentus norėt labiau laimėti. Nesam kažkokia super komanda, super ten žvaigždės ir talentus kažkokie, kad galėtume čia individualiai ištraukti tas rungtynes. Tai, sakau, turim tiesiog norų ir energiją viską iškovoti.